Labą dieną, gerbiami tautiečiai. Susirinkę į 9-ąjį renginį, literatūrinė muzikinė kompozicija 3 dalių Pasaulio gaisras, kurią atliks režisierius skaitovas Domininkas Malajevas, o taip pat kamerinės muzikos ansamblis Oboje Kon Arči, obojininkė Laura Kasinskaitė, smuikininkė Rima Tomašiūnaitė, altistė Dana Tregub ir violončelininkė Vilija Veličkaitė. Šis renginys yra skiriamas aktualiai temai, kaip žinote, vis garsiau skambant žvangant ginklams pasaulyje. Todėl ir paėmėm vieną iš pavadinimo Vydūno dramų Pasaulio gaisras. Kitos bus Pravočio šešėlė, Jūrų varpai ir taip toliau. Prieš 78 metus Vydūnas rašė, baigiantis antrajam pasauliniam karui. Dabarties laikai labai ypatingi. Atrodo, lyg visa žmonija būtų patekusi į pragarišką nelaimę. Ji tiesiog merdėja visokiausiose skausmuose ir kančiose. Žmonių kraujas praliejamas, jo tvane skendėja milijonai žmonių. Ir dejuoja, rėkia žmonės, kad visą tai padaręs karas. Jis visą tą labiausiai sukaupęs, baisumą sukaupęs ir tuli šaukia dangun, kad nebebūtų karų. Praeitame šimtmetyje vienas po kito kilę du pasauliniai karai, pareikalavę daugia milijoninių žmonių aukų, dėja taip ir neišmokė žmonijos gyventi taikoje ir ramybėje. 21 amžiuje vykstantis hybridinis karas dėl taip vadinamų vakarietiškų vertybių, bet kurio momentu gali išprovokuoti trečiąjį pasaulinį branduolinį karą – apokalipsę, kurios tragiškas pasekmes net sunku įsivaizduoti, nes iškyla reali grėsmė žmonių civilizacijos tolimesnė egzistencijai. Akivaizdu, jog svarbiausiams pasaulio geopolitikos žaidėjams, tarkim, Jungtinėms Amerikos valstijoms konfrontuojant su Kinija bei Rusija, surasti kompromisą beveik sunku, beveik neįmanoma. Tad ilgalaikėje perspektyvoje karštas karinis konfliktas regis beveik neišvengiamas. Aukštesnio sąmoningumo blaiviai protaujantys žmonės klausia, kodėl niekaip nerandamas taikus politinis kompromisas, kylant pasauliniam gaisrui Žemės planetoje 21 amžiuje. Karas Ukrainoje ir kiti konfliktai, pasako Romos popiežiaus Pranciškaus, rodo, kad pasaulis nusigrėžė nuo taikos. Mes gyvename pagal skamą, kai žudomės dėl valdžios, dėl saugumo daugelio kitų dalykų, teikia katalikų bažnyčios vadovas didįjį penktadienį. Transliuotame interviu italų stočiai yra vienas. Aš suprantu vyriausybės, kad jos perka ginklus, suprantu, tačiau negaliu pritarti. Pontifikas nuo karo Ukrainoje pradžios nuolat kritikavo ginklų naudojimą ir ragino siekti diplomatinio sprendimo. Jei gyventume talkos sistemoje, ginklų nereikėtų, sakė popiežius. Jis kalbėjo ir apie užslėptus karus, kurių nematome, kuri yra toli nuo mūsų. Mes pamiršome taikos kalbą, pabrėžė popiežius Pranciškus, pridurdamas, kad dėl karų visuomet labiausiai kenčia silpniausiai. Kaip matote, tai, kas vyksta šiandien globaliame pasaulyje, tarsi rezonuoja su tuo, kas buvo Vydūno laikmečiu, praeitame šimtmetyje. Todėl ir ta mūsų šviesusis, mažosios Lietuvos šviesuolis labai jautriai išgyveno skausmingai. Todėl ir jo mintis, kurios išsakytos taurės nežmoniškumo
užtekėjime. Būtent yra skirto šiai tematikai. Aš dabar norėčiau pradžiai, kad jūs pasižiūrėtumėt keletą minučių fragmentą Tamsoje būti šviesa, o po to jau bus tautiška giesmė, prašau. Dešimtis savo amžiaus metų. Dažnai buvau manęs pasistengsis gyventi, kaip žmogaus gyvenimo prasmė to reikalauja. Ir tikėjau, kad man tai pasisekė. O dabar, užrakintas kalėjime kaip nusidėjėlis, paklausęs už vaizdą, ar laikraščiai ką nors pikto rašo apie mane, atsakė, kad rašyta labai trumpai, esas įtariamas nusidėjęs devizų įstatymui. Širdžiame motinos jausmingume ir šviesiame tėvo mąstyme pirmiausia suvokiau žmogų. Ir sąmoningumas šviesėtų. Skleidžiau tūlus raštelius, pradėjau leisti šaltinį, o prieš tai Ansui Bruožiui įsteigus lietuvių susivienijimą, Martai Raišukytei prisidedant, parašiau raštelį bendraitį, o kiek vėliau vienas parašiau raštelį senutė. Teko ir veikalus gėdotojų vaidinimams sukurt. Rašiau ilgesnius filosofinius veikalus. Vienai maloniai Lietuvaitei padėjus 3000 markių, įsteigėme bendrovę Rūtą, mano raštams leisti. Vadovavo jai Raišukytė. Išleido Rūtą apie 60 mano knygų. Man niekuomet nebuvo daug paprasto gyvenimo patirčių. Santykiavau iš pat jaunų dienų vyriausiai, su mintimis ir dvasiniu gyvumu. Rašiau visokius raštus, kuriais norėjau parodyti, kaip galima kopti iš paprasto, niūkio sielos gyvenimo į skaidresnį, giedrindamą supratimą tam, kaip reikėtų žmoniškiau gyventi ir kaip tokiu būdu tauta galėtų stiprėti. Rugpjūčio 2-ąją, 14-ais, ruošimės darže vaidinti, bet tą dieną ten rinkosi kareiviai. Vėjas pučia, dar žydi viena antra gėlelė ir galvelė linknoja, rodos nori pasakyti, tokie vis tie žmonės, kuomet jie bus kitokie, kad nebereikės laukams virsti tokiais baugiais kapiniais. Stengiau skelti mūsų tautos esimą, į tautų sąmonę leisdamas spausdinti raštą Lietuva praeityje ir dabartyje. Lietuvos tautai priejo tikras darbymetis. Nepriklausomai jį pradeda statyti ir tvarkyti savo gyvenimą. Pradeda kurti savo valdžiavą.
dažniau prašomas atkeliauti Lietuvon. Buvojau Telšiuose, Rokiškyje, Palangoje, Šiauliuose. Tikėjaus esant tauraus lietuviuose, matau gana dažnai senesnėse ir jaunesnėse kartose. Žymų pasidaro, kaip ir jaunieji užjaučia visą, kas gyva, kad jie noringi apželdinti savo tėvynę, nori puoštis gražiais papročiais, stengias būti su pakilė dvasia, o pagaliau matau jų sąmonės skaidrėjimą. O dabar Vinco Kudirkos tautišką giesmę atlieks kamerinės muzikos kvartetas, o salėje esantis galite pritarti, prašom. Renginio dalyvius pasveikinti gerbiamą Klaipėdos universiteto rektorių profesorių Artūrą Zbadauską ir po jo Seimo narį Dainių Kepenį. Labą dieną, gerbiami susirinkę. Šiandien auditorija, mūsų vieno iš pirmųjų rektorių Stasio Vaitekūno auditorija, mažoji aulai. Ir šis renginių ciklas jau vyksta, kaip ir minėjo, mūsų renginių ciklo režisierius Juozas Ivanauskas jau 9 kartą, nu, tai jau net sunku suskaičiuoti, gerbiamas Seimo narį Dainių Kepenį, Klaipėdos Respublikinės ligoninės vyriausias gydytojas šiandien Darius Staponkus kartu ir docentas Rimas Jankūnas, sveikatos teisės instituto vadovas. Tai džiaugiuosi, kad šiandien Klaipėdoje daug renginių ir institutas turėjo renginį, kalbant apie pandemijos pabaigą, apie kokias pamokas mes išmokome. Šiandien kalbame apie pasaulio gaisrą, kuris iš tikrųjų sukelia daug įvairių emocijų, pykčio, agresiją, kuri nu, negalime nei vienas ramiai tai žiūrėti. Ir Vidūnas, kaip matome, iš prieš tai, ką tik dokumentinės medžiagos, Vidūnas jau tada matė ir kad tos geopolitinės bangos, jos visuomet ir istorija kartojasi. Eina kaip ir žmogaus gyvenimas, taip ir gyvenimas
pasaulyje, jis vėl sugrįžta taikus metas ir vėl karai, ir vėl pasidalinimai įvairūs, taip kad šiandien yra tikrai aktualu ir tą popietę aš manau, kad visi pasidalinsime savo mintimis, išgirsime pranešėjų, išgirsime puikių muzikantų muzikos ir mūsų režisieriaus, dar vieno režisieriaus kūrinys, tai šiandien kartu su mumis yra mūsų universiteto režisierius, be Juozo Ivanausko. Taip kad tą popietę praleisime kartu visi, suprasdami tą sunkumą, koks užgūrė Ukrainos liaudį ir šiandien turbūt susikaupę galėsime praleisti tas valandą pusantros kartu. Tai gero pabuvimo kartu universiteto, su universiteto bendruomenė, universiteto patalpose. Na, ačiū labai už tai, kad kviečiate, už tai, kad leidžiate būti kartu. Nesvarbu, čia ar 7, ar 9, abu skaičiai labai geri yra. Svarbu, kad mes čia neužmirštame Vydūno, renkamės. Ir jeigu prisiminsime vieną iš didžiausių Vydūno puoselėtojų, Vasį Bagdonavičių, kuris parašė knygą Sugrįžkime prie Vydūno. Tai vat jeigu sugrįžtumėm prie Vydūno, vat mūsų būtų na 10 kart daugiau, o gal 100 kart daugiau negu čia esame, tai mes tikrai jau senai būtumėm pabaigę ir tą pandemiją, ir į karą visai kitaip žiūrėtumėm, ir priešų mažiau čia pas save ieškotumėm. Na ir suprastumėm, kad sveikata yra darnos matas. Darna yra sveikatos matas, vat kai aš Vydūną sudėjau, nieko kito neradau kaip šitą jo idėją. Jeigu yra darna, jeigu darna savyje, šeimoje, bendruomenėje, jeigu darna valstybėje, jeigu darna visatoje, tada meilė, sveikata, ramybė mus visuomet lydės. Tai ačiū visi, kad esame kartu, esame, kad džiaugiamės ir dėkoju, kad skleidžiame, platiname Vydūno idėjas. Na ir būkim tame kelyje, jeigu jame būsime, tai tikrai mus irgi lydės Vydūno dvasia visada. Ačiū. Vanduo pradeda vėl garsiau šniokšti. Visokie pasakų pavidalai iškyla iš vandens kaip garai. Rūkai kiti lyg sproksta iš uolos. Vėjas pradeda garsiau ūžti. Kiti pavidalai šokinėja, lakioja ore. Ugnies liepsnos sušvinta ir blaškosi šen bei ten. Visa erdvė aptvinsta visokių jėgų, visokių pavidalų, įvairiausių judesio ir garso. Ir tad vis daugiau garsėja, jiems tilstant ir išnykstant kūjų kalimas, ratų birbimas, garo šniokštimas. Ir gilumoje pabudusi atsistoja senoji pasakų esybė. Taip tai ir pabudau, pažadino žmogus, patsai žmogus. Ir kaip gražu, jis nori susidėti su mumis, sukilkit ir kiti. Žmogus mus žadina, tarnausim jam, kol bus kuklus, bet į puikybę kylantį paverksime, sukilkite. Pabuskite, pabuskit. Jūs rykaujat pasiekę, ko jūs troškot. Iš jūsų dvasios ir širdies išaugo mašinos. Visus jūs savo troškimus į jas įdėjote. Visas galias savasias jūs sukrovėte mašinose. Bet ar patiems širdies dar liko? Ar dvasios sielos jums yra dar galios? Naikinti norit priešą savo mašiną, bet mašina naikins ir jūs, bejėgiai ir be galių suteškėsit. Raudokite, nerykaukit, raudokite. Ir iš dangų jau liepsnos skrinta žemėn. Jų galios susituoks su žemės galiomis, kur dings tada žmogus savęs dar nepažinęs. Jis menkas pasilikęs, valdoms bus gamtos jėgų ir taip tikrai iškils pasaulio gaisras.
Apmastykime, karas ne mūsų laikams. Karas neišvengiamas, jis reikalingas, būtinas. Karai tie gimsta iš žmonių įsiskaičiavimo. Karas pragaištis, karas naikina tiek nugalėtojai, tiek laimėjusiai. Mes norim karo, todėl jis turi būti, bet žmonės jos nenori, neįsi karą. Mes skelbsime, kad reikia gint aukščiausiosius žmonijos reikalus, nepatikės, nebėr senų laikų. Kam čia derėt, kam aiškinties, mes norim karo, norim platesnių kraštų, mes norim karo, norim pergalės, laimėjimų, mes trokštam galios, galios. Ilgiuos gyvybės motinė, tarnaut jai noriu, tarnaut tauriam žmoniškumui. Ilgiuosi ateities žmonijos, ilgiuosi žmoniškojo garbingumo. Norėčiau, kad mani gyvėtų, kad jį atneščiau savo giminei, bet kaip aš tildysiu šį ilgisį, kaip aš jį patenkinsiu, sakyki motinė. Ilgiuosi aš gyvybės, o visur tylu, it kapuose. Klaipėdos universiteto profesorė Roma Bončkutė.
paskaitys pranešimą trumpą Grigorijaus ekstazijos sampratą Vydūno dramose. Klasiką visada reikia iš naujo peraiškinti. Ir jeigu mes Vydūno konferencijose kalbėdavom dar neturėdami savo pašoniai karo, tai ir Vydūną kitaip matėm. Šį pavasarį skaitydama antikinės literatūros kursą, netgi graikų literatūrą kitaip norisi interpretuoti. Todėl, kad kol nebuvo pašoniai iš tos grėsmės, o iš tikrųjų tai beveik mes visi įstikinę, kad šituo greit nepasibaigs. Todėl, kad žmonija yra nutolusi nuo žmogaus. Ir dvi tiesias pasirinkau, kadangi šnekėti mėgstu daug, bet laiko nedaug. Viena tezė iš pasaulio gaisro citata Vydūno: pamirštas yra patsai žmogus. Bet kaip mes šitą suprantam? Ir kita tezė iš kitos pjesės: iš savo skritulio išėjusi, pasaulį būsi sau laimėjusi. Vat dėl šitos citatos, tai sakyčiau, Vydūnas mums dabar ir visada netgi buvo truputį ir nepatogus, ir pavojingas autorius, bet dėl to jis ir dar kartą aktualus. Todėl, kad Vydūnas, būdamas liuteronas ir labai gerai susipažinęs su rytų tradicija, suvokė, kokia yra baisi bėda didelė žmogaus tapatybė. Kada lietuvis ir lietuviai laimėjo laisvą nepriklausomą Lietuvą, Vydūnas tuo džiaugiasi. Bet jis savo tekstuose ir perspėja: iš per didelės tapatybės prasideda priešingumas ir kova. Reikia visada išlaikyti sveiką protą. Ir va dėl to Vydūnas mums dar yra, dėl savo tos rytietiškos tradicijos, šiandien svarbus, nes vienintelė šalis, kuri gali atrodyti patraukliai šiandien, yra Indija su savo demokratija, kurioje yra virš 100 tautų, 1700 kalbų, ir niekas ten nesijaučia. Nu, visada yra išimčių, bet žiūrint stambiai, visi sugeba sugyventi. Lietuviams šitą būtinai reikia išmokti, todėl kad ir mūsų klasikai, ir Vydūnas, ir Daukantas pabrėžė mūsų ištakas senasias, kad mūsų tautosakoje yra užfiksuota šitas žinojimas. Kaip sakom, genetikoje mes šitą nešiojimės. Bet grįžkim dabar prie pirmosios tezės. Žmogaus nėra. Kur dingo žmogus? Pažiūrėkime į mūsų visuomenę. Iš tikrųjų, karas prasidėjo ne vasario 24. Karas jau seniai vyksta. Kada Vydūnas rašė po pirmojo pasaulinio karo, niekas nepasikeitė ir po antro pasaulinio karo, liko ta pati problema. Žmogaus problema. Nenorėdami po antro pasaulinio karo turėti antrųjų Adolfų, antrojo Stalino ir taip toliau, ką priėmė Frankfurto mokyklos filosofai, kad nebegalima turėti stiprios asmenybės. Graikų va šitas idealas, ane ir politikos apskritai, kad žmogus turi būti asmenybė, jo buvo atsisakyta. Ir dabar kokią mes turim situaciją? Mes turime paauglišką bendruomenę, kurioje nebėra brandžių žmonių. O ką reiškia paauglys? Ir Vydūnas, pasaulio gaisrą, jeigu skaitytumėt, jūs matytumėt, kaip jis ir bando parodyti. Nes liaudis paprastai tai ir yra paauglys. Neišėję iš paauglystės, kaime vienas kitas yra tik tai mūsų senovėje, ar ne? Vienas kitas, kuris turi išminties ir sveiko proto. Nes taip stambiai žiūrint, ką Vydūnas kvietė daryti.
pažinti realybę ir įgyti sveiko proto. Paaugliai šito yra atsisakę. Visi turbūt turėjot paauglius ir atsimenat, kaip laukėt laiko, kada jie pagaliau suaugs, nes tai yra labai sunkus laikotarpis. Todėl, kad jie turi savo tą vidinį matymą, kur iš tikrųjų mes matom, kad visa mūsų visuomenė yra suėjusi į save. Tai yra, at kartais pastebėkit gatvėje žmonės, kurie jų akis tarsi į vidų nukreiptos, o kas ten yra viduje? O viduje yra defragmentacija, tuštuma, nes va šitas pažinimas, kuris ateina iš ekranų, jis yra netikras pažinimas. Kaip gali būti, kad dabar vaikai nenori gyventi? O Vydūnas apie tai rašo. Žinoma, geriau būtų, kad truputį daugiau būtų tokio komiškumo, jumoro, nes tada tiesa yra lengviau priimti. Ir šiandien mes truputį esam, nu, per daug rimtai nusiteikę. O situacija yra tokia sudėtinga, kad rimtai reaguoti yra pavojinga. Mes galim ir išprotėti. Užtad reikia truputį, nu, taip tarsi atsitraukti ir pabandyti kalbėti apie tuos dalykus. Nu, vat, kaip aš sakyčiau, kaip visa prezidento Zelenskio komanda sugeba, kur yra kaip tik geras pavyzdys, kad mes gyvenam laikotarpiu, kai žodis vėl turi sugrįžti, tikras žodis, ką kalbėjo ir Vydūnas, ir Daukantas. Mes esam nominali visuomenė, mes susitarėm, kad yra tokie dalykai, juos pavadinom ir galvojom, kad tai yra tiesa. Reikia vėl žodžius, kaip darė 19 amžiaus romantikai, išmesti į pasaulį ir vėl iš naujo juos susirinkti, nes nėra toks gyvenimas, kokį mum piešia medijos. Gyvenimas yra visai kitoks, bet dėja mes šito gyvenimo nebegyvenam. Mes gyvenam gyvenimą tokį, apie kokį mum pasakoja. Paaugliai tokie yra, jie turi savo tuos kumyrus, kas Švarcnegerį ant sienos pasikabina, kas dar kažkita, turi savo glaudžią grupę autoritetų, ar ne, ir jie ten turi savo problemas. Ir dar gerai, jeigu būna šalia koks nors suaugęs žmogus, jam autoritetas. Nu, pavyzdžiui, man toks autoritetas buvo lotynų kalbos mokytoja, kuriai beje šiais metais yra 102 metai ir jinai dar gyva. Mokytojai dažniausiai būna tokie autoritetai. Bet laikas išaugti. Bet ir Vydūnas sako šitą frazę ir savo dramomis, ir savo publicistiką. Auginkim savyje, vat ką tai reiškia savyje auginti žmogų, tą vidinį žmogų. Tai reiškia, kam visas 19 amžius iš tikrųjų privedė prie to, kad mes atsisakėm, tai yra, švelniai pasakius, mes sielos atsisakėm, griežčiau pasakius, mes Dievo atsisakėm. Na ir dar mes atsisakėm amžinybės. Tai yra, mes atsisakėm, kad egzistuoja anapusybė. Vadinasi, mes neturim dėl ko gyventi. Yra daug dalykų, kuriuos reikia sugražinti. Mes galim galvoti, kad tai neveikia. Bet kada vyksta karas ir mes matom, kad jau visas ta buvo aprašyta literatūroje ir kad literatūra skamba iš naujo, mes turim pagalvoti turbūt, kad ten yra daug tiesos. Bet kaip tą padaryti? Kas reformuos? Kas reformuos universitetą? Kas reformuos? Mes gi turim, mūsų teatrologijos programą uždarė. O va, šitą verbų sekmadienį man studentė atvežė knygą, kuri išleido studijavusi šitoj programai. Reiškia, kažkas iš išorės, va tie nominalūs sprendėjai, pilni gražių žodžių, atitrūkę nuo realaus gyvenimo, daro sprendimus. Kol mes, vat, vienintelė yra išeitis.
grįžti į savo mažas erdves, juose daryti teisingus sprendimus atsižvelgiant į savo kolektyvus, o paskui jau jungtis į visetus. Ir čia jau ta antroji tezė, kad kada tu savyje užaugini žmogų, jau ne paauglys esi, subrendęs žmogus ir prisimi atsakomybės, tada yra kitas etapas, išeini iš savęs ir matai kitus. Nes karas, va šitas karas įrodo, Putinas yra užsidėjęs kaukę, kad nebūtų matoma šita žmonijos tuštuma. Jis siūlo baimę, tai yra jis galvoja, kad baimė gali būti išeitis. Jeigu vienas nesubrendęs, nelaimingas, užaugintas žmogus gali žinoti, kaip visiems gyventi. Jis siūlo baimę, kumštį. Tai yra jis laikosi archaiškų sprendimų. Ir yra Ukraina, kuri galvoja, kad nors tai yra katastrofiška visuomenė, pilna įvairiausių problemų, bet dabar rodo, kad jinai yra toj pusėj, kur mato šviesą. Ir mum beliks apsispręsti, nes kada čia vyko problemos, aš pagalvojau, kad jeigu čia ateitų rusai, aš beveik žinočiau, kas iš karto stotų į stipriąją pusę. Todėl, kad paaugliška visuomenė visada rinks stipriąją pusę, o ne tą, kas yra mano tėvų, mano protėvių. Tai labai linkiu rasti laiko ir skaityti knygas, kurios naikins mumise paauglius, nes tai yra neperspektyvu likti neužaugus. Dėkojame profesoriai Romai Bančkutei. O dabar prašau antroji dalis pasaulio gaisro muzikinė literatūrinė kompozicija. Režisierius Domininkas Malajevas. Ir įžengiau pro angą. Pasilgiams vadino, įvest žadėjau į šventyklą, tad juos sekiau. Betgi dabar, štai kur ir vėl esu, aplinkui tamsus painus tankumynai ir draiko vien rūkus po tamsią plynę. Nuleidusi sparnus, sustojo siela, nebelekia tolyn, o laukia, nieko nebesulaukdama. Ir veik pati taip negyva, kaip ši šalis visa. Kodėl tik nepasilikau, kur buvęs, be sunkenybių gyvenau, kogi nerimst širdis, kai rodos viskas taip ramu. Argi iš tikro dirbau ant svetimos dirvos ir dagą svetimiems rinkau, apleisdamas savuosius? Argi gyvybės būčiau pasiilgęs, kaip koks želmuo, kuris svetur beaugdams vargst ir nyksta, lyg neturėdamas tikrų šaknų? Ar svetimi visi draugai, kad nesiliaudama širdis vis ieško, toli savųjų, oi toli, kaip ir ant kito jūrų kranto, kur, kaip atrodo, bus tėvynė, bus tėviškė, tėvynė protėvių, bus amžina ramybės Romuva. Betgi paklusdams širdžiai, visgi atsiduriu ten, kur šitie rūkai, kur šitos plynės tamsuma. Ir grįžčiau, jei nelyg liepsnelė, staiga širdy sušvitusi, tikėti liepinti, jog man dar sielos akys atsivers, staiga kaip žaip sušvinta ir gyvybės amžių slėpinius išvyst. Bet kaip gaila, neatsiveria, nepraregiu, pasilieku koks buvęs aklas, tuštumą te matau ir negyvumą. O kur pilnybė rodėsi,
čia tamsios miek vargų bedugnės, ir kur gyvybė jau ranka lygmojo, čia šmėkšo tik šešėliai ir balsta griaučiai negyvųjų. Kodėl pasilgėjime, kodėl tu šičion atvedi mane? Ar kad rimodams širdies jausmų suteikčiau nudžiuvusiam stuobriui? Ar kad sukelčiau negyvybę, gyvybės atgarsį, o tamsumoj sužadinčiau atsispindėjimą šviesybės? Rods kartais lyg per sapną, regiu tos plynės tamsumoj, sublizgančią stebėtiną šviesybę, kuri lygi esanti pati palaima, pasilgimas pats gyvasis. Bet taigi sapnas, vis tik sapnas. Kai atveriu akis, tai visa niekas, tuščias niekas, o tik turėtų būti lyg kuriama nežinoma esybė. Ir kuomet gyvai tave išvysiu, nors kartą apsireiškė regimai, kas šičion atveda mane, tavim seku kaip kūdikis paklūsdams, o tai tik vėl apleists pasijaučiu, lyg būčiau suklaidintas, suvedžiotas. Ar nieko met ir neišvysiu, kas mano amžiaus slėpinys, kas taip stebėtinai apsiauč mane ir taip giliai man mano vidų pildo, kad ir visa širdis gyva jame, ak duoki susitikti šičion. Duok prisišaukti tą, kurs neregėdams myli, kurs ir menkiausio tavo balso klausos, kad jis giliai širdį man tarėsi ir taip dusgenas saldžiai, tyliai, tyliai.
dėkojame kvartetui. O dabar kviečiu keletą žodžių tarti, pasidalinti savo įspūdžiais profesorę emeritę Daivą Kšanienę, kuri yra didybė donistikos gerbėja, taip pat jautrios sielos žmogus, labai įdomu jos nuomonė apie šį kultūros renginių ciklą, kuris čia vyksta. Prašau. Labą dieną. Na, mane taip įvežęs įstatė gerbiamas režisierius. Apie įspūdį šiandien labai sunku pasakyti, nes įspūdžiai yra patys įdomiausi, patys įvairiausi, patys netikėčiausi. Šiandien kalbame apie viską. Girdime muziką, girdime nuostabius poetinius tekstus, girdime psichologinį, žmogišką, jautrų profesorės Bončkutės pranešimą, girdime 10 kartų ir 20 kartų žodį karas. Taip kad įspūdis, aišku, toks kaip ir mūsų visų. Aišku, pirmiausia, man labai malonu čia dalyvauti, nors man tik tai vakar gerbiamas ponas Ivanauskas pakvietė mane čia padalyvauti, bet aš tiesiog noriu ir šios dienos įspūdį pasakyti ir apskritai, kad yra nepaprastai, ne tik tai man, bet aš manau mums visiems nepaprastai džiugu, kad būtent mūsų Klaipėdos universitetas, kuris yra čia, Vydūno krašte, tai yra mažoje Lietuvoje, nu, su tokiu atsidavimu, su tokia meilė, su tokiu tiesiog įvairiausiomis formomis, įvairiausiomis raiškomis, nuolat reguliariai, nenuilstamai, visokiais būdais garsina, propaguoja vat, mūsų krašto mąstytoje iškilo į Vydūną. Tai vat, pirmiausiai dėl to noriu pasakyti. Man atrodo, kad būtent Klaipėdos, mūsų Klaipėdos universitetas uždirba tą išskirtinę vietą, reiškia, skleidžiant visuomenėje žmonėse tą Vydūno žodį, Vydūno mintį, Vydūno gyvenseną, jo požiūrį, kaip nei viena kita institucija, kuri užsiima vidunistiką apskritai, nors tokių ir nelabai daug yra. Na va, o ši kompozicija, jeigu tikrai mano įspūdžio, buvo paklausta, reiškia, pasaulio gaisras, devintasis renginys iš ciklo tautai ir valstybei. Aš manau, kad yra susišaukianti su tokia, na, tragiška, skaudžia ir dar nežinomų pasekmių tokia, reiškia, na, situacija, sakyčiau, su nūdiena yra tikrai nepaprastai aktuali, labai svarbi, labai savalaikė ir ką čia daugiau pasakysi. Dar noriu pasakyti, kad nors esu dalyvavusi ne vienoje konferencijoje ir čia, ir Vilniuje, ir kitur Lietuvoje Vydūno temomis, tačiau turbūt ne viena konferencija, netgi organizuojamos gerbiamo mūsų mylimo iškeliavusio amžinybėn Vacio Bagdonavičiaus, ne vienoje konferencijoje tiek dėmesio nebūna skiriama labai svarbiam Vydūno, kaip čia pasakyti, Vydūno rodomam dėmesiu muzikai nebuvo. Ne viena konferencija tiek neskiria dėmesio muzikai, tai yra sričiai, meno sričiai, kuri Vydūnui buvo itin nepaprastai svarbi. O čia visuomet skamba muzika, visame girdime net ir Vydūno paties kūrybą ir jo dainas. Ir štai šiandien instrumentinė muzika, ne Vydūno, bet tai vis tiek viskas yra susiję. Na, aš irgi turbūt, kadangi čia tikrai buvo toks labai, pasakyčiau, jautrus kvietimas, trupučiuką atitolti nuo sunkių, labai sunkių minčių, nuo tų, nuo kurių galima išprotėti. Tikrai to turbūt neverta abejoti. Gal aš tikrai šiek tiek nukrypsiu, labai trumpai, aišku, aš čia jokio pranešimo nesiruošiu skaityti. Reiškia, į tokį lengvesnį dalyką, nors iš tiesų, pasakiau žodį lengvesnį, bet iš tiesų tai yra labai svarbus dalykas ir jis tikrai nėra lengvas. Tai yra į trupučiuką tokia Vydūno sąsaja su muzika. Tai yra taip įprasta, taip mes visi žinom, kad muzika jam svarbi. Tačiau jeigu dabar įsiplėsite apie Vydūną ir muziką, tai čia kalbėti reikėtų daug valandų. Nes tai yra ir kūryba, ir Vydūno vadovavimas chorui, ir dirigavimas, ir giesmių kūryba, ir harmonizacija, ir dirigavimas, ir dainų rinkinių, ir giesmių leidyba, ir visa kita. Tačiau šiandien mes kalbam apie Vydūno tema daugiau skirta Vydūno dramai, pasaulio gaisras. Viena iš tokių dramatiškiausių, turbūt viena iš paskutiniųjų Vydūno dramų. Ir todėl aš noriu pasakyti, kad, reiškia,
Vydūno dramose, visose dramose yra labai svarbus muzikinis pradas. Aš nežinau, ar literatūrologai daug akcentuoja šitą dalyką. Muzikinis pradas ir tiesioginė, ir netiesioginė prasme. Tai yra, netiesioginė, aš turiu galvoje tai, kad dramų tekstuose, pačiame žodinėme tekste labai svarbus, pavyzdžiui, žodžių ištarimo tempas. Greitis, pagreitinimas, sulėtinimas, kas yra labai svarbu muzikoje. Dinamika. Na, čia turbūt kiekvieno, žodžiu, tono pakelimas, tono balso nuleidimas. Aišku, ar aktoriams čia kiekviename, kiekvienoje dramoje, kiekviename teatro spektaklyje tai yra svarbu. Bet Vydūno kalbos muzikalumas yra nepaprastai svarbus, būtent išreiškint tą vidūnišką žmogaus vidinio, aš cituoju Vydūno žodžius, ramaus drausmingo virsmo gyvėjančio žmogaus sielos vyksmą. Taip Vydūnas sakė, nori perteikti savo dramų žodiniais tekstais. Bet aš ne apie tą netiesioginį muzikalumą. Aš noriu labai trumpai pasakyti apie Vydūno dramų tikrus muzikinius epizodus. Aš nežinau, ar čia visi apie tai žino, bet pavyzdžiui, Vydūnas savo dramų neįsivaizdavo be muzikos. Na, čia jau visi mes žinom, kad... Na, čia turbūt pasikartosiu, jau ne vieną kartą esu sakius, kad Vydūnas kaip savo žmogiškos ir tokį vidinės kultūros augimo procesą, kaip jis kelbė šviesaus, džiugaus, laimingo tautos žmogaus idėją. Ir tą idėją pirmiausiai mane buvo įsitikinęs, kad ją geriausiai skleisti per meną, per muziką. Savo veikėlę Sveikata jaunumas grožė, jis netgi tą žmogišką taurumą, dorą, ir kaip šiandien girdėjom gerbiamo prelegento Kepenio pasakytą, kad mums svarbi darna, harmonija, tai irgi muzikinis terminas. Ir Vydūnas šitame veikale, Sveikata jaunumas grožė, jisgi netgi prilygino, kad dora, darna, lygu menas. Jis dėjo beveik lygybės ženklą tarp šitų dalykų. Na va, ir aš turiu pasakyti, kad jisai, reiškia, muzika laikė visą vertę savo dramų, visų dramų sudėtinę dalimi. O tai, žiūrėjau, pirmojo savo dramoje pasilgimas, piesėje galbūt dar ten netokia drama, pasilgimas Veldėtojo, man atrodo, viena, gal neklystų, viena iš pirmųjų jo šitų veikalų teatrinių, 899 metai. Jis jau paprašė savo brolio, Alberto Storostos, muziko, baigusio Berlyno karališkąją muzikos akademiją, kad jisai sukurtų, reiškia, muzikos intarpus. Ir kaip muzikologai, opero žanro Lietuvoje tyrinėtojai, padarė išvadą, kad būtent šitie pasilgimo Veldėtojo muzikiniai numeriai šitoje dramoje yra pirmieji Lietuvos operos istorijos ženklai. Dar nebuvo Lietuvoje sukurtas operos veikalas, nei Petrausko Birutės, nei kitų nebuvo. Ir štai va, šitie numeriai yra tarsi operos žanro šaukliai. Na ir pavyzdžiui, šitoje pasilgime Veldėtojo išsiskiria laumių daina, dainuoja ten moterų choras. Toliau drama išvaduotojas, labai įdomi daina yra Viltis. Ir eina dienos, ir slenka naktis, sušvinta aušrinė, spind vakarinė. Kuomet pareis, kas išvaduotun, gyvybės šviesan mus kas paduotų. Dramoje atbudimas. Nuostabis jo kūrinys yra žadinimas. Nu, ten, pavyzdžiui, toks tekstas yra labai tokia energinga, kaip čia pasakyti, energingo charakterio muzika. Atverkite akis, to jau sapnai bus dingi ir gyvybė tad pasidžiaugsit. Tik veidu kreipkitės šviesop ir sekit rytun balsan, jau aušt, pabuskite. Ta žodis pabuskite turbūt yra vos ne kiekviename jo kūrinyje. Įdomiausia dramos atbudimas, atdiniausios numeris yra išplėstas labai numeris muzikinių požiūrių, kūrėjų ir kūrėjaičių giesmė ir malda. O ten tiesiog tokie žodžiai, šūkiai. Tai ženkime artin, kur amžina ugnis, kur paslėpta šviesa. Iš miego kilome, palikome sapnus, tai ženkime artin, tiesie skaisti širdis ir prakilni mintis, jo po akiun dievybė.
Na va, ir paskutinį dalyką, ką noriu pasakyti, kad šalia dramų, kuriuose jisai matė kaip ir muzikos svarba didelė juose, Vydūnas jaunystėje puoselėjo, svajojo ir labai rimtai ruošėsi rašyti pirmąją lietuvišką operą. Aš jau užsiminiau, kad Lietuvoje, didžioji Lietuvoje, taip, pirmiausia didžioji Lietuvoje, opera dar nebuvo sukurta. Pirmoji opera ten buvo Miko Petrausko Birutė 1906 metai. O štai Vydūnas ėmėsi 1903 kurti operą. Aišku, jis libretą kūrė, tekstą, pats jis muzikos kurti negalėjo, todėl kad jam neužteko muzikinio jo išsilavinimo, jis jį turėjo, kūrė dainas, kaip žinom, giesmes, tačiau dėja opero žanro jisai nebuvo pajėgus pagal savo muzikinį pasirengimą sukurti, tiesiog trūko kompozicinių žinių. Na, jis, aišku, pradėjo pasikvietė savo brolį Albertą ir jie pradėjo rašyti. Dėja, opera greičiausiai būtų buvo parašyta, tačiau 2005 metais, būdamas vos 27 metų, Albertas Torosta, labai jaunas, kaip matome, mirė. Ir opera Gilanda, legendinė, mitologinė opera, nebuvo parašyta. Yra iki mūsų dienų išlikęs vienas, vienintelis, labai išplėtotas muzikinis numeris. Tai yra didelis choras su įterptu vokaliniu kvartetu ir nedidelis soliniu intarpu. Ir visose Lietuvos muzikos istorijos vadovėliuose šis numeris yra laikomas pirmuoju lietuviškos operinės muzikos fragmentu, operinės muzikos pavyzdžiu. Legenda labai graži, taip pat apie meilę žmogui, pasiaukojimą, meilę tautai, žmogiškumą, taurumą, šviesos tamsoje siekimą. Galėčiau papasakoti pasaką apie Gilandą, tačiau turbūt laiko nebėra. Ačiū. Ačiū labai, gerbiamas profesoriai. Dabar trumpa muzikinė pauzė, kurią atliks muzikinis kvartetas, styginių kvartetas. Ir po to gerbiamas profesorius tars savo žodį. Vydūno kelias iš sąmonės į širdį ir atgal. Thank you.
kaip maždaug beveik prieš 50 metų Kauno medicinos universitete studijavau mediciną, mums propedeutiką dėstė toks profesorius Jozaitis. Ir jisai sakydavo, jeigu norit būti geri daktarai, tai žiūrėkit, išmokite, kaip reikia gydyti, kaip reikia operuoti, kaip skirti vaistus ir visą kitą. Bet jeigu norit būti labai geri daktarai, tai ieškokite atsakymo, kodėl. Kodėl reikia gydyti. Ir aš, ieškodamas to atsakymo į šitą klausimą, kada pakvietė mane pakalbėti šiandieną, va čia tokia proga, ir pakalbėti apie Vydūno pasaulio gaisrą, aš pagalvojau, kodėl tas žmogus, nugyvenęs ilgą, labai turiningą gyvenimą, pasveikęs nuo džiavos, kada aplinkui, kada visi mirė, pabaigoj rašo tokį sudėtingą, kupiną dramos veiklą, pasaulio gaisras, pasaulio, viso mūsų pasaulio ir gaisras, pražutis. Kas skatina tokį gilų žmogų, tokį filosofą, pasirinkti tokį dalyką. Ir aš pasistengiau pagalvoti, lygiai grečiai, kaip kodėl jis taip daro. Ir man atrodo, pasirodė, kad yra perspėjimas. Tai yra perspėjimas mums visiems, kad jeigu mes nerasim kelio į šviesą, mes nuėsim į gaisrą, į kelią, ir pasaulis sugrius ir sudegs. Tai kodėl taip yra, kodėl jisai taip galvoja? Tai vat aš savo pabandžiau savo mediko proto pagalbą pabandyti suvesti iš tos visus galus ir atsakyti šitą klausimą. Kodėl? Kodėl mes einam į pasaulio gaisrą? Vydūnas, rašydamas laišką Jonui Basanavičiui ir Antanui Smetonai Lietuvos atkūrimo proga, jisai Platono pasinaudojo mintim ir sakė, kad tauta ir valstybė tai yra maždaug tas pats kaip žmogus. Ten vyrauja tie patys visi principai, kaip ir pa žmogų. Tai jeigu pa žmogų yra smegenys, yra kūnas, taip ir tautoje arba valdžioje yra elitas, yra visuomenė. Ir maždaug, reiškia, pa žmogų apie 5% tik tai viso kūno masės sudaro smegenys. O 95% tai yra kūnas. Ir sąlyginai galima tikriausiai tuos 5% pavadinti tai sąmonę arba protų, nes smegenyse yra protas. O 95% tai yra emocijos, širdis. Ir iš tikrųjų ta visa mūsų visuomenė irgi turi dvi dalis. Elita arba visa visuomenė. Ir tas elitas susifokusuoja į tuos 5% ir ta va, civilizacija mūsų ir yra iš 5% elito ir visos masės žmonių, reiškia, visuomenės. Tai jeigu dabar pasižiūrėt, tai mūsų pasaulis yra iš atskirų visuomenių, iš atskirų civilizacijų. Nu, aš pavadinau, civilizacija vakarų, civilizacija rytų, daleiskim. Ir ten yra elitas, yra vakaruose ir elitas yra rytuose. Bet elitas tai kas? Tai yra patys protingiausiai, patys išmintingiausiai, patys godžiausi žmonės, kurie nori. Ir tas elitas nori perimti kitą elitą. Nori visą kitą, kas yra kitur, pasiimti į savo ir dar būti geresnis ir visą kitą. Bet elitas ant tiek protingas, kad jis pats neina ten aiškintis ir visą kitą. Jis sako kūnui, visuomeniai. Eikite ir kovokite. Ir tam jis panaudoja manipulacijas, tendencingas žinias, politinę kovą, primestinus įstatymus. Tai yra tas visas jėga, kuri valdo visuomenę, elitas. Ir tada kitas elitas irgi, ir tada atsiranda kas? Karas. Ir mes tą matome šiandieną Ukrainoje. Ta grėsmė kyla, kadangi vat, yra tas disonansas ir visa kita. Net ir pandemija, apie kurią mes šiandien šnekėjom, jeigu pasižiūrėti taip tendencingai, mes kažkada tai kovojom su akmenim, paskui su kardais, paskui su šautuvais, su tankais, bet nepaslaptis, kad ir virusas gali būti ginklas. Jisai gali būti irgi panaudotas ir vieno elito, ir kito. Ir elitas tas, kuris galvoja, tai nebereikalo, Juhanio ir kitokios laboratorijos kūrė. Ir dar visiškai neaišku, kaip čia Antoni Fauči
yra prisidėjęs prie šito viso ir kaip ten pasibaigti visi tyrimai, kurie yra, ar tikrai tas COVID-19 nėra dirbtinai sukurtas ir turintis kitą tikslą visiškai. Taip kad šitie klausimai visi atviri. Ir Vydūnas sako, kad va tas kelias iš sąmonės, iš elito, iš širdį ir atgal yra labai svarbus. Ir iš esmės tas mūsų elito ir visuomenės yra vienas kūnas. Iš tikrųjų, kodėl dabar tos problemos? Kad mes pamiršome, kad elitas be visuomenės negali egzistuoti. Jeigu nebus visuomenės, nebus ir elito. O visuomenė taip pat ir be elito, kaip kūnas be smegenų negali egzistuoti. Taip ir smegenys ne kūno be gali egzistuoti. Ir tas ryšys yra prarastas. Arba jis neatrastas, kaip čia sakė, paauglystė. Paauglystė kaip tik gali ir yra tas momentas, kada nėra ryšio tarp smegenų mąstymo ir jėgos, energijos, kurią turi jaunas kūnas. Ir kada tas ryšys tik tai atsiranda, tada išnyksta. Ir dabar mes stebime tokią situaciją, kad kas laimės? Ar kūnas, ar protas iš tikrųjų. Bet tai yra visuma. Vat Vydūnas visą savo kūrybą, viskuo, jis nori parodyti visumą. Kad negalima atskirti. Negalima atskirti smegenų, išimti iš kūno ir jos kad atskirai gyventų. Ir kūnas be smegenų negali. Tai iš tikrųjų tai gamta suformuota iš gyvių. Mes tą viską matome, pradedant nuo ląstelės. Lastelė yra, reiškia, ta dalis, kuri priima sprendimus ir yra kūnas. Ir evoliucijoje tie visi dalykai susidėliojo. Ir pa žmogų. Žmogus dabar turėdamas sąmonę, jis gavo ypatingą ginklą, kad suvaldyti tą sąmonę. Ir homo sapiens yra apdovanotas sąmoningumu. Jis duotas tam, kad pasukti evoliuciją taikių sąmoningų kelių. Ir dabar klausim, ar mes pasinaudosime tą sąmonę, apie kurią Vydūnas šneka. Ar mes būsim gyviai? Gyviai ir kovosime. Iš tikrųjų, tai mes turime dabar būtent pasaulį savo rankose. Ir jeigu mes dabar neįspręsim šitų problemų sąmonės pagalba, pasaulis gali žlugti. Ir Vydūnas visą gyvenimą, man atrodo, kada jisai pasveiko nuo tuberkuliozės ir suprato, kad sąmonė yra ypatingas ginklas. Jisai leidžia įveikti bet kokią ligą. Nes šalia jo mirdavo visi nuo džiovos tada. Ir jisai įvaldė sąmonę, supratęs, kad sveika gyvensena, natūralus imunitetas, jis gali įspręsti visas problemas, jis stengiasi tai atnešti žmonėm. Bet kaip atnešti žmogui? Reikia rodyti kažkokius tai pavyzdžius. Ir jis naudojo, vat tikėjimą, aš jau prašiau, tik specialiai klaidą padariau, nes tikėjimas yra labai svarbi, pats žodis labai svarbus. Tik ėjimas į sąmonę yra pats svarbiausias. Žinios, vat, jo visos publikacijos ir visa kita, tai yra žinių perdavimas. Kultūra. Kultūra tai yra žinių panaudojimas. Tai yra būtent tas ryšys tarp smegenų ir visuomenės. Čia vat, tas kanalas yra pats svarbiausias. Menas. Muzika, apie ką aš nekėjau profesorė Kšaninė. Būtent tai yra įrankis. Įrankis, kaip suvaldyti tą elitą ir visuomenę. Ir dramaturgija galiausia. Vydūnas specialiai giesmės, jūs pažiūrėkite, giesmininkų organizacijos, giesmės, šventės visokios ir visa kita paskaitos, 50 publikacijų, knygų įvairiausių ir visos apie tą patį. Apie dvasios ir materijos sujungimą, apie smegenų ir kūno sujungimą. Ir kol mes netrasime to ryšio, nesuvoksime, tai mūsų laukia būtent tas gaisras. Tiek tai tas sąmoningumas ir yra tas kelias, kuris gali mus išvesti į tiesą ir šviesą. Tai va tiek noriu ir pasakyti, ačiū. Renginio pabaigai trečioji dalis pasaulio gaisras, literatūrinė muzikinė kompozicija. Visai jau arti tam žinybė. Jį paėmė mūsų tėvelį, paslėpusi į laiko, sako, čia ramybė, čia malonė, melai tai ir pasakos, kaip amžinai ūžė tos jūros, to amžino skausmo jūros,
Ko čia bijot, kūdikėl? Didžiausią skausmą nešame širdį, lyg būtų galas mums, lyg būtume ten, kur tėvelis toj tamsybėje. Žiūrėk, kūdikėl. Čia jūros bekraštės, bekraštės jūros. Ką žmonės sako, kad už jų malonė, melai tai ir pasakos. Eisime. Kita banga pagavo mane. Prisiminsime tėvelį, jo meilį. Yra gražus būdas varpais žmonės šaukti darbą. Varpų balsai taip pat traukiami žmonės vadinanti dievnami. Oro sparnais balsai nusileidžia į žmonių širdys. Supranta žmonės ir juos seka. Varpų skambėjimas yra ir žmonių žodžiai, patys jie savo kilmę apreiškia, ar juos girdėtai, ar tik skaitytai. Širdyje ir sieloje atsigarsi jų kilmės garsas, pasidaro neapsakomai malonu. Norisi eiti ten, kur jie vadina, eini. Ir po kiekvieno žingsnio suskamba vis garsiau. Ir visas gyvenimas skaidresnė šviesa apsilieja. Štai ir beklaupi prieš dangų esybę. Ir ji nieko netardama tau deda ranką ant galvos ir taria. Tavo siela yra varpas ir skamba. Nežino, ar verkti, ar juoktis, palaima begalinė. Tavo siela gėda palaiminimą, tasai meilės sparnais nusileidžia į žmonių širdis. Žmonės girdi žodžius, supranta juos, bet nežino, kodėl taip stebėtinai širdį atsigarsi. Nežino, nes tas skambėjimas pareina nuo anos dangų esybės. Įdeda tau ranką ant galvos ir taria, todėl tavo siela ir skamba. Ir skamba tų dėliai, kuriuos myliu, esmi jų brolis. Ir galbūt tūlas neišgirs to balso, bet nors numanys, jog tose žodžiuose yra kvapas, mielas, gaivinas. O kad visi varpus išgirstų ir kiltų į dievnamį, iš kur varpų balsai pareina, palaiminti būtų visi ir visa jiems būtų žinoma.